Gerai. Gerai. Labai ačiū. Ir man aš jau nesakėm dykį. Ką? Ten nėra taikymų. Dykį atsakinėjai. Laukėlą, dar vieną. Viskas. O ten daugiau nėra. Jau viskas, nušau tą. Ar paskiau, dar be apraišų, žinok, leisiu žemyn. Žinok. Gerai? Jok, nebaisu. Palauk. Aš bijau aukščio vis ir tau, jau lapa, galiu leisti. Nu, kurio, nu, nu? Kelis tą reikia, gal jau užnikiu. Na, čia reikia sniego pridėti. Dodėti. Ties tą ranką, atgal. Eik, čia visai nebaisi. Nu, tu aš ką ir sėto. Tai gal ir be praišų galima. Drąsiai. Mama? Kristinka? Palauki, grūmas. Nu, jauna dar traukia. Tu gal ten girbėjo praišų. O, žiūrėk, kaip stirna. Ojo, ojo. Klausyk, čia tavo išnaudota, kaip jinai. A, merginos, ką tai reiškia vestuvės? Jei kas iš karto užspausk šitą. Jeigu jausi, kad krenti, čiuk. Ir viskas. Ranka ta išties. Ana. O. Lapatai, lapatai nuo kalniuko. Gaudyk. Atlep. Fotomordografo. Jo, tegu pirmą žingsnį žengi ten. Žiūrėk, žiūrėk, kad anus pakalėjo nusileido. Keista. Italija. Dalyko nedarysiu. Numodografavai. Juk, aš nemoku pėlti. Matai, taip ir šakai. Gandį duosime. Sajavičiūtė. Sajaviniučiūtė. Foja. Griu, greičiau. Labiausiai bijoja leistis pat tokia. Pinčilaitė. Stavėk vietoj. Pas mus yra toksai dalyvis, jo ne pirmą kartą žaidžia, bet vis kažkaip pamirštame jam paspausti dešimt neletiną ir suteikti sertifikatą, toksai yra pilietis Jonas arba Kliška Janas.
Jana, nu nepyk, kad mes taip ilgai nepaminėjom, atsileidu, nieko. Tai va. Ačiū labai. Ir yra pas mus toksai, čia vienas netvykęs SS Fricas, netvykęs jisai, matys, prie Stalingrado turi reikalo. Dabar mes turim kitą kaltininką, Vaidas toksai, toks irgi toks nedidelis berniokas. Taip, kad Vaidai duok paspausti dešinę letiną, gaus sertifikatą, kad įsivaizduosi, kad tu mūsų. Taip, tada dar yra kaipo ir supainiota sertifikatų, kaip ir viskas lygtis. Na, jeigu rasim, tai padėsim. Dabar, kadangi buvo pravisus tokios airsofto praktinės šaudymų varžybos, lengva tokį diplomėlį gavo surengtose airsofto praktinės šaudymų varžybose, moterų grupė iškovojus pirmąją vietą. Norime paspausti ranką mūsų šinšiliukui. Tai, kad šinšiliuk, tu sakai, nepataikysi, bet dėmes pataikė. Kur bučkis? Tai va, čia tavo mergaitė, va, šitas. Nu va, surengtose ir softinio tenai šaudimo varžybose. Moterų grupė iškovojus antrąją vietą. Iškovojo, kas? Nu, aišku, panelė. Kristina. Bučkis. Ai, kaip skanu, jomai. Ačiū. Ir trečią vietą iškovojo mergina. Jos vardas labai įdomus. Jolita. Jo. Je, vyras užsisukė. Užsisukė. Taip. Ai, nu ir ką, berniukai pakentėjo, palaukė. Reiškia, vyrų grupėje geriausiai šaudė, greičiausiai bėgo. Vėl tas mažiukas Vaidas. Tai reikia, jau dabar mes tai nesibučiuosim, Vaidu. Galvo, kad to nesbėtų nors kito. Antrą vietą iškovojo Aivaras. Nepamiršk mūsų, atvažiuok. Nepamiršiu. Ir dar vienas svečias iš Vilniaus, tai Domantas. O, ne iš Vilniaus, iš Elektrienų. Domantas, jomai. Nu ką tada? Kadangi daug kas klišai šaudė, trumpai bėgiojo, atleiskite, bet mes visi teiksim atminimo raštus. Taip, kad gal aš nežinau, gal po vieną, kuri man prieitė, ar jūs prieisite, gal aš pats prieisiu. Tikėsim, mes dar kartą pasimatysim. Taip, šitas žmogelis irgi neturi. Tikėsim, dar kartą pasimatysim. Čia už dalyvavimą, už tai, kad šitą. Irgi be prizo. Šitį du gavo. Tikėsim, dar kartą atvažiuosi. Neįsigasi mūsų. Nu, pats mažiausias, kuris kartai duobė. Nekritau, ten kažkas kis. Reikėjo įrašyti už įkritimą į duobę. Nu ką, tetutytė, laputytė. Pasau. Mes jums už dalyvavimą išteiksime tokį atminimo raštelį. Ačiū, kad prisiminė. Kaip mūsų nusikas? Dyvas. Purvinas truputį. Tave nusiliukėmės tada iki. Dabar, žiūrėkite, kirbėtinį užteko jums. A.